Taip, tai kuri simbolizuoja Kauno marias ir kiekvienas iš tų namukų. Tai Kauno hidroelektrinė buvo pastatyta 100 Lietuvoje hidroelektrinių. Tai projektas, jinai buvo pastatyta, bet po to pasirodė. Tai reikėjo užsiauginti, kaip sakyti. Visi užima savo vietas, kas iš kokio kaimo. Iš užlėtum, tai taip. Sakai, kiekvienas statinys. Ai, piliakai visakė. Graži kačiūra. Mes nepakabinau ant šakos. Dabar